Labą dieną. Grįžau aš į tą pačią vietą. Čia kur neblogai pažvejojau vakar dieną. Pasiėmiau biškį daugiau daiktų. Dar vieną papildomą meškerę pasiėmiau. Tai su dviem bandysiu pažvejot. Ir čia nuo... Kiek dabar valandų? Trys dienos, tai nuo trijų bandysiu pasėdėti iki vakar. Važiuosim, ar grinai šitoj vietai dar kas nors užkips. Turiu ir kėdutę. Jau čia vienoj vietai pasibūsiu. Nežinau, kiek čia planuoju iki vakarą. Nemažai turėtų būti kokias 6 valandas gal gausis. Biški komforto. Ir meškerės. Kuoliukai. Vieną reikia biškį toliau numest. Link vidurio, kitą arčiau krantą. Taip. Čia šita lengvoji. Kur vakar sugaudžiau su jie. Taip, vieną, tik švyną reiks uždėti. Ten ta 3 metrų šiam iki 90 gramų užmetimas. O šita seniai jau mano turimo 39, 50, 100 gramų. Nu, tai biški tokia. Truputį sunkesnėm masalam. Kukurūzai šiandien tokie. Vienos dvi, kitos net trys kukurūzai. Šveičiam. Šitą palį krantą. Stabdėt laisvinti, jeigu ką. Kai šita žuvis kaip duoda į meškerę, tai visą meškerį net į vandenį pradeda važiuoti. Nu ir šitą biškį. Kažkur tai labiau į vidurį. Vis tiek dasiridens iki krantą. Iki kur jau ten, iki kur sustos veikti srovė švyną. Viskas, meškerės paruoštas. Eit biškį pašert. Tyliai prieiti ir pamėtytis iš rankos. O matas vienas valas, antras valas. Biškį pašarą. Čia kol srovė. Kol nuskestas ravienų neša, vis tiek dar kažkiek žemiau, tai bus pats tas. Sėsti ir laukti kibimų.
jeigu tokių bus, tiesiog mėgautis buvimu gamtoj. Nežinau, dieną čia kips ar ne, bet bent jau į vakarą gal turėtų išplaukt kas nors. O nesiruošiu niekur eiti, sėdėsiu čia visą. Bent jau kol kas taip galvoju. Kibimas ir žuvis. Škybo prie kranto. Arčiau. Ну. Шапалас. Шапалас, понос шапалас. Toks pusė velnio. Smagu, praėjo gal tik 20 minučių nuo žvejybos, tai gera pradžia. Bet neaišku, gali būti taip, kad kelis pagausi ar vieną ten ir tarkim viskas bus ramu. Visą likusią dieną tiesiog arba išgaudai juos, kurio yra, arba dar atplaukt gali. Nu, bet bus matyt. Drėžiuk. Fotogeniškas. Vaik. Nu ir nevaryk. Sėmiu kompą į gamtą, biškį sakiau, video padytinsiu. Neblogas ofisiukas. Meškerės. Gamta ir kompiuteris. Eik tu savo. Vos meškerė neįvažiavo. Per tą kamerą nesimatė. Užvertė visą meškerę. Kažkas čia jau ir didesnė. Lemba žiaur, kaip stabdį reikia atleisti. Jau taip duoda šapalai, kad nėr palauk. Verčia mano meškerės iš stovelių. Nu. Turi tuo išlysti. Nu, kažkoks nemažas. Šapalas. O užkybo ant tolimesnės meškerės, kur biškis rovė labiau numesta.
Reik traukt krantam. Blamba zdarovas. Ой, kaip pavojinga. Meknė. Graži meknė. Koks kilogramas tikrai. Wow. Gyvenime nebuvau meknės pagavęs, o dabar per 2 dienas. Jau antrą. Kol kas paleidžiu štelį. Ir tinklelį. Eik, tu savo šitą vaizdų davė. Stipri priešininkė. Jau 2 žuvius. Gera žvejyba. Jau nusisekus. Nuo 4, kaip nustoja kipt, taip iki 6.30 dabar. Tylu ramu buvo. Permečiau meškerę keletą kartų. Bet nieko, 2,5 valandos tylu. Dabar vėl pašėriau. Permečiau meškerės. Lauksiu vakarinę kibimo. Gal dar kas užplauks. Vėjas koks nemalonas. Biškai gal pradėjo keisti sorai dabar gal. Kažkoks vėjas atsirado. Biškį užkast prieš vakarinį, jeigu toks bus. Maskarpone. O iš tikro lietuviška balta mišrainė. Skanaus. Daužė ką tik. Vieną meškerį. Baukšt. Praėjo kelias sekundžius vėl baukšt. Ir nustoja. Kažkoks veiksmas atsirado. Kas... kas jis pajūdina šitą meškerį. Meškeris tyli. Tyli jau nuo 4 dienos, tai praktiškai 1 valandą tik. Nuo 3 iki 4 sukybo visos žuvės ir dabar 3,5 valandos praktiškai tylu ramu. Aišku, vienas kitas barkštėlimas buvo, bet jokio rimto kibimo, nieko. Tai va, pasirodo, atvariai pagavai kelias žuvis, kurios plaukė, maitinas ir viskas. Sėdėk nebesėdėjęs, nieko nepagausi. Nu, taip galvoju, reik turbūt geriau kelias vietas pakeisti.
Ну. Шапалас. Ir mek negraži. Taip, šapalą paleidžiam. Vau, nuvarė. Šapalą paleidau, o mek nepasiliksiu šitą. Tai va tokia žvejyba gavos. Nu vis tik pasigavo žuvų ir neblogų. Meknė nebloga tikrai. Tai tiek šiam kartui su žvejyba. Nu, kitą kartą gal kitoj vietoj kažkur bandysiu. Tai ačiū, kad žiūrit ir iki. Bebras. Jau besikraunant daiktus išlinda.